Gali būti, kad ir nuovargis po truputį pradeda pasireikšti. Prieš eigos Nikita Balašovas, Justo Tamulio, puikus perdavimas. Pasvaliečiai pasidalino kamoliu jau 20 kartą. Trys blokai iki tol, Drew Gordonas 2, Artūras Kudaitis dabar taip pat antrasis blokas. Tris metimus tiesa blokavo, oi, koks dėjimas iš viršaus. Vaidas Čepukaitis, oho, net pasirodė, kad neįkrovė dabar netgi. 41-62. Jimmy Bernas. Oi, štai taip, pametėtas kamuolys. Drew Gordonui krauna kamuolį iš viršaus amerikietiškos vėl. Oro linijos Lietuvos ryto gretose. Dėl to savas namų arenos lankas kamuolį išpjovė, o čia Augusto Lima, dėjimas iš viršaus ir koks kosminis, fantastinis Leo Westermano perdavimas. Čia galime įsitikinti tuo, apie ką ir kalbėjo Šarūnas Jasikevičius, kad prancūzas yra labai aukšto. Jau 12 į savo tašką. Ir visus tos taškus pelnė tolimais metimais, o čia Donatas Sabeckis. Ar jūs tai matėte, koks Donato Sabeckio dėjimas? Įspūdingas epizodas ir be jokios abejonės.